mes vėl pradėjome kaip ir vakarą, atsilikimas vėl buvo. Kodėl tokios problemos? Aš nežinau, gal įpratys koks nemalonus, bet džiugu, kad vis tiek susikaupėm ir trečiam kelnyje buvo įvyko tas lūžis. Ir būtent išlaikėm tą persvarą, persikėm savo persvarą ir laimėjom. O kas laimė pergalį, kokie pagrindiniai dalykai? Kaip sakot? Kas laimė pergalį, pagrindiniai dalykai? Manau, kovingumas, nes taip, fiziškai aš manau, jie buvo nestipresni. Nes tai aukštesnė linija vis tiek pas juos, bet vis tiek, kadangi mes buvom kovingesni šiandien, mes dėl to laimėjom. Kokį šiaip įspūdį palieka šitas turnyras? Įspūdis tikrai geras, visa organizacija tikrai gera. Bet būtų paliktų dar geresnį įspūdį, jeigu laimėtume šią turnyrą. Taip, dabar rytoj laukia Cervena Zvezda, reikia susikoncentruoti, palsėti gerai ir kopti su tuos varžymom. Koks treneris yra Darius Muskaliūnas? Griežtas, bet tas yra labai gerai. Tikrai geras treneris, geras strategas ir tiek. Ką, aš žiūrėsiu pusfinalį šiandien arenoje ar švietučio? Žiūrėsim vieną pusfinalį, paskui žiūrėsim ilsėtis, nes tiek, 6 valandas žiūrėtas 2 varžybas, tiek, ilgas laikas reikia palsėti. Ne varžybos važiavom žiūrėti, o žaisim. O ką palaikai šiame turnyre? Kaip? Ką palaikai Final Four'e? Panatinaikos'e. Panatinaikos'e. Kodėl? Nes Kevičius žaidžia geras, tai šiaip komanda patinka, greikų. O šiaip koks žaidėjas yra tavo idealas? Mano idealas? Kaip aš idealų nelabai turiu, nežinau. Iš NBA gal koks kaip ir Zakas Vendlupas, nes ir sudėjimas, ir kairė rankis toks metu padėpinta pozicija, bet šiaip neturiu tokio idealų konkretaus.